Ir vėl aš einu. Kodėl aš einu, nes einu iš regitras, kur tik atidaviau žmogelių mašiną, tai pardavėm A klasį už 1100 eurų. Atvarė žmogelis iš Kaimeliaus. Sako, man tinka, tvaryk, technikinis viskas ir prasivažiavo, jo tink. Tai va, turim biudžetą kažkas apie 1300, tai dar reikės kažkiek eurų įkėšti į tokiet A klasį, nes reikės technikiniaus, reikės draudimą, na žodžiu, reikės dabiš pridėti prie ronkų prieno, įstumsam toliau. Jeigu turit kažką pasiūlyti, iškart metat su nuotraukom, su aprašymu, mano Instagramą for.aces. Iškart parašot viskų, o ne labus ir po to laukat tam leid 2 dienas. Aš į tokį seriją net neatsakau. Laikų grįžom, žodžiu, reiks susidėti mūsų likusi vatą, katros ir damarot 13 rulonų, tai turėtum dar atlikti 1 arba 2 ruloną, tai reiks susimesti didžiasis seinas. O taim, kam įdomu, koks aukštis, tai ir 4,20 m to veito ir video praliuota 4,80 m kažkas. Nu tai grubė 50 cm nuolydis į ten posį, tai va, čia nelabai ir daug. Dar vieną dalykėlį susimašiau, ką fainiau ir daryti su tokios rulonas, tai ir iš karto susipjaustyti praliuotą plotį, užsimesdėtus 2-3 cm, kad eitam normaliai, bet tarpą, be nieko, gražiai susispaustam, ką priklauso, bet ne per daug. Tai va, paprasčiausiai atsimatauni, cielą ruloną nurėži ir iš karto turi visą juostą. Tada pasimatauji, pavyzdžiui, vien kraštinį, jeigu ir va tepane, tai pasimatauji vien galą ir kietą galą. Ir žino daug maž kiek ir laiptelis. Ten, pavyzdžiui, po 20 cm viens nuo kieto turbūt, tai vien kraštą. Ir tep gali po to jau mintina, po 20 dadėt ir nereik nieko eiti merauti iš naujo. Tai va, varom dabar jaučiu po pirmą ton sein susidėsam ir vėliau ton didžiai. Tavo atrelė 6 valandėlis, man reikia varyti praustys, nes biškėlį jėdu. Čia nors tipo įrašo, kad mineralinį, bet tokį kapį stiklą biškį norėtum jėsti. Nu, bet esmė vis tiek akmens mineralinė stikla, nes vis tiek kažkiek jėdų reikia būtina nusiprausti. Tavot, teik žinių, padirbau žodžiu abiej seinas. Kiek čia? 6 valandėlis. Turkau ir viskas. O dabar laukiu lyn, reikia varyti pasiimti siuntą, nes atvažiavo mon Mersiukau A klasės priekinę stabdžią. Tai reikia jaučiu liekti lik į garažą ir pasikeisam stabdžius. Žodžiu, tokia situacija dabar penktadienis ir vakar pasiėmiau stabdžius, bet baiseliai. Galvoju ant lauko, aš pasikelsiu, pasikeisiu stabdžius, nefiga aš nepasikeičiu. Tai dabar penktadienis vakar gavau žinių, kad atvažiavo mon longo. Tai reikia varyti pasiimti točką ir važiuoti Vilnių. Talekam pasiimti lungų. Tokių žodžių, pasikroviau longus, niek realiai nefilmavau, nes vis kėlė absoliučiai viso Lietuvo. Nuvažiavom į žodžiu Vilnių. Įmonė, kur pasikrovėm, neleido filmauti, tai teiki to, žodžiu, pasikrovėm viens langėlis mažas stovų gali čia, visi kiti 5 didėja longą bagažiniai, to ne bagažiniai, bet priekabo. Tai dabar jau esam kažkur netoli mažai iki biškelių už telšių, užsukom ir į telšius, grįžtami užsukau dar į Kauną, pasiėmiau suvirinėm vėlos, nes reikės golfesteriau pervirinti. Ten nusipirkau naują suvirinimo aparatą su vėlu, tai ten ir tas, bet 0,5 kg, tai nežinau,
ar daug man susijėda, ne. Tai pasiėmiau dar porą po kilogramą ir turėtų, man rodos, drąsiai užtekti ir bus viskas čiki-piki. Dabar važiaunam, pasidėsam longus į namą, pasiimsam biškėlį švitrinios popieriaus, lėksam iki garažo ir dar jaučiu šiandien spėsam pakeisti Merso stabdžių diskus. Tai pažiūrėsam, pabandysam padaryti rekordą, kiek greitą gali nuo 0 pakeisti stabdžių diską. Nu jau, žodžiu, parsivežiau, susikroviau, tai gavos 5 didesnį ir 1 mažiuks prieškambarį. Tavo, vis tvarkinga. Čia yra Rehau profil longa, vokiški. Lauka bus va tokį jaudą, nes noriu kabiškėlį pagal fasadą išsiskirtom pilks ir aplink longus visur juodas kardas, aplink duris jaudas, garažo duris jaudas, tai kad būtum viskas pakankama tvarkinga. Tai vat, viskas va taip su matmenim, tvarkinga. Priklaus, nieks nesudož. Šiandien realiai važinėjau kokius 700 km vien dėl longų. Tam įdomu, kiek sukainavo lunga, tai įmes kažkur nuotraukėlį brėžinėliaus, kokie turėjo būti matmenys, kokie į katros pusės, kad reikia atsidar kap ir kiek sumokėjau. O dabar, kaip įsakiau, varom į garažą, padarysim challenge'ėlį. Nu į kuo, atvariau į garažą, turim A klasę. Realiai paskaičiau su laiką nuo kap mašin stov iki mašin stov. Tai bus, kaip sakant, nuo pakeliam iki pakeliam, iki nuleidėm. Tai vat, kur susirašiau, įrankius domkratą, raktą, nuriebalintojai, plaktoką, sukau išmošti, škurlėlį, diskai, raktų komplektėlis. O jeigu kažko pritrūksiu, turiu dar ten visokių įrankių, tai turėčiau praeiti tvarko. Kas klausat, kaip apciškai atrodo, tai kol kas atrodo taip, nes, kaip žinot, reikia pabaigti išmetėm, todėl vis dar tebėr vis galinis pridėts, nes noriu susivirinti visų pirma ir tada toliau tęsti. O čia reikia perdaryti visus mountus tvarkingai. Nu, padaryti, kad man labiau tiktų. O dabar yra, matos nesimatai, 44. Nu, tai grubė to jau bus 45, ką pradėsiu. Tai pajungsiu timelapsai, pažiūrėsim, kiek minučių truksiu. Nu, kiek čia turim? 18. Nežinau, padarykit matematiką, čia gaunas. Grubė pusvalandis. Tai ką matėt biškėlį, pasiknisau, reikiai užsuport, reikiai buvau prikėps viršutinis varžtas. Tai ten vos išėjai. Ir reikiai pavirinti, ištraukti datų laikantį diską varžtą. Kaladėlį nekeičiau, nes dar mėsos ir labai daug. Pagrindė buvau tik tas, kad surūdijus disks. O šitas iš abiejų pusė jau gatavas. Tai geriau dėti naują. Biškėlį prasivažiausiu, ant prasidirbs. Prisitaikys prie naują ir bus viskas tvarko. Tada pakeičiu antrą ir viskas. Ta pati istorija. Apsirangęs kaip iš Havajų kokių grįžęs. Žodžiu, ir šeštadienis. Tai jau parodysiu, kuo pasiėmiau ir eisim dėti lungų. Tai pasiėmiau varžtelių, pasiėmiau mažesnių, didesnių, tai šiokį tokį kokį trūką. Tai ir tai mažesnį varžtą, davai fokus. Žodžiu, mažesnį varžtą, tai varžtą eis kartu su plokštelėm. Paprasčiausiam mantausiam su tokias plokštelėm. Dėsios plokštelė, realiai čia šitas. Porą varžtą arba vienas, greičiausiai porą, kad nesistumdytom. Ir tada iš kitos pusės prie mon angokraščiaus prisitvirtins. Tai vat, turiu plokštelių pasiėmęs. Ant didesnių longų dėsiu po 6 ir ant tovėjin mažo įdėsiu po 4. Porą tų pasiėmiau, užpildymau. Nu į varžtelių visokiausių dar pasiėmiau ir 550. 7, kas ten ir 70, 90, nu žodžiu, varžtelių visko ir, tai dabar reik, nežinau, nuo katro pradėti, jaučiu nuo to išsipjaut po pirmą, prisisukinėti visas plokštelės,
statyti, įsivaizduot, ką bus. Taip, kaip žinot, kad aš naudoju Osmo 3, Osmo Pocket 3 kamerikė, tai nusipirkau šitas, nusipirkau gaurėlę dovanų, tai jau padarysim ant packaging, šiaip per dalyks. Attachmentą, čia realiai ir selfie sticks, davai, nefokusuokim manis. Čia į selfie sticks, tai nežinau net ką man sveik, bet žodžiu, unsai pučia te pritema. Davai. Tai va, selfie sticks ir ant kažkaip dar įsitrauk. Tai žodžiu, turėsiu va tokį trikojėlį, fainą, nebreiks naudoti lazerį pagalbas ir ant jį ir tipo visai auška. Tai to jau pabandom išsitraukti visą ir pažiūrėsim, kiek ant aukštis yra. Žiūrėkit, nežinau, matos, realiai ką pikut mikrofoną. Normalia, tai turėtum būti visai gera, apart to, kad bus lauki viesis, tada bus nelabai gera, reikės anu prienkiruoti. Arba sumastysiu kažkokį variantą, kad galėčiau įsmeigti žemę, jeigu reikės. Bet tokį visai vidaus patalpos kažkur arba kavėje nėra, pasidedi ir visai gerai, nes vosma kažkur ir sprindis aukštis, tai realiai labai fainai gaunas. Tai vat, o dabar reikia persirinkti, įvaryti, dėti longus. Tai iki žinių, žodžiu, vien susidėjau, tai jau šitam epizodo užteks, o kitam epizodė parodys galutinį variantą, kaip sudėjau visus. Tad dėkau, kad žiūrėjot, kam patek, numetam laiką ir iki kit kart.